Na ką, sveiki visi, su jumis ir vėl aš dėdau Nikis Gaming LT ir šiandien lošia Minecraft PE išlikimą Minecraft pasaulyje. Ką, einu pasaulyje, užsilaudinu greitai, tai gerai, ką šiandien veiksim, tai dar nežinau, bet eisim creeper uždytai tikrai, nes dabar su jis karas. Aš naktį būsiu laukia. Naktį. Kauti, pala. Tokį. Aš knygų kažkur turėjau, ne? Reikia knygų ir senčianį uždėti narmą. Į kurių tai gal. Nes man reikia. Tai jo, gerai. Einam pažiūrėti, ar turim knygų. Šia garkinį sutikiu. Galiu šių popriušų žinant. Jo, galiu. Knygų, tai reikia į leiderio knygai daryti. Tai paimsim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Gerai, ir gaminu. Gerai, turim 10 knygų. Jau gausim kardų enchantų, tai bus labai gerai. Aišku, tai. Šarpnis vienas. Imsiu. Paimsiu visus. Šarpnis vieną. Galim uždėti. Aik, tu savo kaip šūdas. Galėsiu dar vieną diamond swordą pagaminti. Gal man kirvio galima? Tu savo kaip lėvai. Gal tas knockbackas neleidžia uždėti. Gerai, toliau. Einu, artropodas gal giliais. Ne, jau reikia ruoštis iš tikrųjų. Gerai, liekam naktį. Turim nedaug strėlių. Tu monstrė pradės spawnintis. Jau yra. Jau yra ten du kryperiai. Reikia juos nukauti. What the hell? Ok, sprogo. Gerai. Eiti kažkur tai, kad dar monstrų būtų. Nes aš dabar monster hunter. Su monstrų hunteriai. Boom, bitch. Nega. Gerai, susprogo. Ok. Gerai, prieš monstrus būnam. Čia jie arti taip ginasi spawnins, žinokit, nes. Gerai, reikia mėsos pasimti. Bumbič. Pala. Pala, kas man zombis namuose? What the fuck? Iš kur jisai čia atsirado? What the hell? Neturiu to čia. Ok.
turiu. Padėsime. Kur gauti kryperio turės. Gerai. Nukalam šitą zombį. Čia nieko nėra. Okei, nukalėjom iš dviejų hitų. Nes šitas kartas labai geras. Zombių apokalipsė. Okei. Okay. Jau daug monstrų iš tikrųjų nukalėm. Dar kryperis čia yra. Okei, jisai skristuoja. Na, gerai susprogo. O duobės net nėra pasirodė. Geras. Atrodė taip pat duobės. Ir gal ir šitam kritikal jeigu duočiau. Gal jisai irgi. Lėtim. Nu, kad... Nu, pulk. Jeigu toks jau kietas. Užpulk dar, pamušk. Jeigu toks jau kietas. Okay. Dar tas pataikė bliombo. Bliombo. Mirsiu. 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 Atrodė, kad mirsiu. Atrodė jau, kad mirsiu. O zombis armą viską man reikėjo. Armą? Mane armorų iš tikrųjų reikia. O gerai. Armorai. Armorus jo pasiemu. Kur jo kelnės ar kas? Kur jo tie batai? Nėra. Nu, nežinau, kur tie batai jo tiesiog. Okei, ateikė, koks jūkiai. Gerai, duobė yra normali. Okei. Reikės duobė kažkada atstatyti. Ten XP yra. Gerai, čia XP yra, reikia pasimti. Boom, bitch. Lol. Jau kiek aš kryper čia užmušiu per šitą karą pasaulinį monstrų prieš vieną žmogų ir dar nemiriu. Nemiriu ir nemirsiu atrodo. Tik taškau ir taškau. Ir XP tik tai renku ir renku. Niekas man netrūkdo. Man dar niekas lafą net nenuima. Bum, vos atnešiu. Wow! Jeigu dabar sprogtų ten, kur namus, tai... Wow, gerai, kad nesusprogo, aišku. Bum, bitch. Bum, kai čia kryperių yra. Dabar mirs pats. Okei. Pakirtau. Tas jau būtų sprogęs per vienas milisekundės. Bum. Tas, kai aš jį padegu, jis šaudo arusiais degančiais. O zombi žodžio. Nukaliau, aš gerai jį nukaliau. Jie pelkiai spolinus, tie varai grinai. Praeis naktis mes jų nebelošim, iš tikrųjų čia į vienas epizodas. Bus tik tai 13. Kariaujam prieš monstrus, tikriausiai bus. Ok.
Bum, kai skridau į. Bum. Kai aš jį pataikiau. Wow, kai vos dubė nepasikaliau. Reikia pavalgyti. Mėsos nebeturiu. Ar turiu? Nebeturiu. Ai, tai vis tiek užteks. Na, iš nuomo pasimusiu. O, zombis. O, dar vienas. Pliu, čia norėjau critical duoti man. Man jis yra vienas. Pūkštų. Va, matau, kad norėjau paduoti. Gerai, einu namo pasimti valgyti. Jau šviečias iš tikrųjų. Okay. Turim valgyt. Aš tai su šunimi niekada neįsiu laukim kauti. Gerai, jau šviečias. Tai reiškia, kad jau monstrų nebebus. Nebespovinins. O, jau skeletas dar yra gerai. Nukepsiu. Tą skeletą. Galiu išlanko. Mažiukas zombis. Ah, villageris mažas. Taip išgasnu. Ok. Davė. Kai turim 17 arus, daugiau vieną negu turėjom. Gerai skalėtą nukepėm tenki. Kryperių nėra net, nes aš juos visus nukepiau. Oh shit! Reikia nukepti jį. Kaigi, tai kad nukepiau. Nes jeigu būčiau nenukepsi, tai būtų grinai susprogęs prie namo ir namo susprogęs. Kaip padariau critical nesveiką. Na tai ką, su jumis buvau aš, Dominikas Gaming LT ir viso gero.